Sveiki, čia Jurgita su Magic Pond Crafts kanalu ir ateinu pas jūs su kasmetiniu jau dabar mano tokiu žaidimu 3 mėnesiai link finišo linijos. Pirmiausia, jeigu jūs esate čia netikėtai, netyčia, gal naujai atvykę, sveiki. Kaip matote, pas mane bus labai daug visokiausio įdomaus siuvinėjimų ir darbelių. Ir tikiuosi pasiliksite ir gal užsikrėsite šituo dalyku, arba jeigu jau siuvinėjate, kad jums patiks ir prisijungsite irgi prie šitokios, na, kaip ir ne programos, bet tokio darbelių darimo, kad kažką padaryti, pasiekti iki naujųjų metų. O jeigu jūs pastoviai pas mane lankotės, tai žinote, gal prisimenate iš praėjusių metų, kad aš tokį sugalvojau žaidimą, bežiūrėdama įvairius ir angliškai kalbančius, ir rusiškai kalbančius kanalus. Ir man patiko toks žaidimėlis panašiai ir noriu kažką užbaigti iki naujų metų. Tai tikslas yra per tuos 3 mėnesius arba ką nors pabaigti, arba eiti arčiau link pabaigimo. Taigi, tam naudoju kauliuką. Ir yra nuo 1 iki 6 taškų daugiausia, užtat 6 darbelius tokius susižymėjau. Matote, dar keletą yra papildomai, bet apie tai aš jums papasakosiu truputėlį vėliau. Taigi, kaip visada, išsirinkau 6 tokius pagrindinius, tikiuosi prie jų pasistengsiu prilipti, kaip sakant, labiau ir per daug į kelią neiti. Ir dabar žiūrėsim tada visus iš eilės ir tada papasakosiu apie šituos ir kelis kitus. Tai visą laiką turiu su savim lapą, kad galėčiau prisiminti, katras darbelis yra katram numeriui priklausomas. Na ir po to atsispausdinau tokį, va, kaip ir savaitės ilgio yra tokia lentelė, kur jeigu iškris tas kauliukas ant to numerio, siuvinėsiu. Ir kaip anksčiau būdavo minimum 500 arba jeigu koks didesnis darbas 1000 kryželių gaudavau, siuvinėdavau, bet čia šitam, manau, pagrindė bus 500 arba iki pabaigos. Kaip žiūrint, kaip mano nuotrauka, kaip žinote, aš dažnai pagal savo nuotaikas einu. Tada ir einama. Ir to pamatysite, kad taip pat aš įrašiau, nu, kaip daily whips, tai kasdieninis toks darbelis, kad kažką pasimsiu. Man labai patiko, aš ką tik užbaigiau tokį žaidimėlį vadinamąjį, kaip Heaven and Earth Designs, kad kiekvieną dieną per 100 dienų reikėjo ten minimumą 50 kryželių arba 5 minutės padirbti. Aišku, man gavosi daugiau per dieną, gal 2 dienas iš 40, kiek ten 7, kad padirbau tik tai arba 50 kryžiukų arba 5 minutės, o taip tai gaudavosi ir 100, ir po to, kai pabarydavau, tai iki 600, tiesiog nesinorėjo sustoti. Tai galvoju, kažką paimsiu iš kitų darbelių, turbūt ir gal mano seniausia, bet kažką kiekvieną dieną tai padarysiu. Ir taip mėnesio pabaigoje pasižiūri, kad tikrai labai daug jau susidėjo kryžiukų. Tai dėl to aš tą įrašiau. Na ir taip pat bus mano taip ir kaip ir privalomi du tokie darbeliai, kur aš esu įvairiuose grupėse, kad minimum esu parašysi 2000 kiekvienam daryti. Taip kad po juos irgi parodysiu trumpai vėliau. Na ir pradedam tada nuo pačiojo pirmojo. Tai kaip ir vadinasi tie Prairie Schooler, aš kiekvienais metais po 3 egzempliorius kiekvieno tokio darau vaikams savo. Bus kaip ir palikimas. Ir kiekvieną sykį kažkokį vieną taip išsirinku iš tų senių šalčių vadinamųjų ir juos siuvinėju. Matote, bukleto numeriukas. Ir čia šventas Nikolaus, kaip čia vadinasi, tokie Prairie Schooler. Ir parodysiu, ką aš turiu tam. Aš jau patį pirmąjį iš tų trijų jau išsiuvinėjau. Kaip matote, irgi nemažas gavosi. Bet dar nenusprendžiau, ar aš jį taip plokščią darysiu, ar aš jį padarysiu kaip ir tokia papūstą daugiau. Medžiaga pati dažiau su kava arbata, kaip sakant, viriau tame maišyme ir kepiau orkatėje, kad būtų taip
Dėmėtas daugiau matote, čia atrodo kaip ir dėmė būtų, bet čia ne. Čia nuo kavos ir arbatos. Ir jau pirmą esu padariusi, tai man dar dviejų reikės. Medžiaga tai buvau pasirinkusi 28 kaunto, tai čia jau kešelio linas gaunasi. Kešel. Ir aš šiaip dabar labai daug 28 kaunto medžiagos turiu, pagrindę Zweigarto kaip ir Luganos. Ir reikės man jį išnaudoti, taip kad kai kurie ornamentai mano bus truputėlį didesni negu planuoju. Tai šitas, kaip skaičiavau, nes taip pat, kai žaidžiu daugumoje žaidimų, tai man reikia skaičiuoti, atsiskaityti su kryžiukų skaičiumi ir užtat aš viską skaičiuoju, tad tikiuosi metų pabaigoje galėsiu pasakyti tiksliai, kiek aš per visus metus padariau kryželių. Aš galėsiu po to ten visų mėnesių sudėti ir pasakyti. Jeigu jums bus įdomu, kitiems gal sakysit, o čia bando girtis kažką tokio. Bet aš daug siuvinėjau ir man kuo daugiau siuvinėjęs, tuo daugiau norisi. Tad pasirenku tokius mažiukus. Ir kaip matote, toks nemažas gaunasi ir beveik 1300 kryželių jame yra. Ir jau netgi įrašiau ir savo inicialus ir metus, kad prisiminčiau. Nes labai gera idėja turėti bent jau metus, kad žinotum, kokiais metais tu juos baigiai. Nes kai kuriuos senesnius darbelius aš jau visiškai pamiršau, kelintais ten metais buvau išsiuvinėjusi. Taip, kad turbūt gal siuvinėsiu iki pabaigos, nenusprendžiau, ar per du kartus, nes, kaip sakiau, noriu dar du tokius padaryti ir neaišku, ar tas pirmasis numeriukas mano kubiko iškris tada ar ne. Tai čia būtų pirmasis. Antrasis vėl mano mažiukas ir buvo pradėtukas toksai. Jis tai vadinasi iš Alma Lin dizainų 91 metų. Išsiverčia kaip ir mano amerikoniškoji širdis, nes gyvenu Amerikoje ir man reikia kažką turėti tokio daugiau patriotiško. Labai daug neturiu, ten tik tai keletą tokių daikčiukų išsiuvinėta. Taip kad nusprendžiau tokį mažiuką sau ir išsiuvinėti. Ir labai nedaug turiu, bet jisai man toks tai yra, kaip sakant, kelioninis, kur tik tenais varyčiau. Tai va, pagrindė toks labai paprastas. Ir tokios linijos paprasčiausiai tiesiogiai eina, nesimaišo per daug. Ir po to jau daugiau bus darbo, tai va šitoj vietoj, kur bus ten tos žvaigždutės vadinamosios. 10 iš viso šitam yra spalvų ir vienas biesas. Tai toks labai paprastas paprasčiukas visai darbelis. Tai nežinau, ar po 500 aš darysiu, nes aš su juo tai tikrai niekur neskubu. Nes mažiukas toks yra. Na, o mano trečias, tai gautusi jau ir kaip antrasis pagal senumą darbelis. Ir jau gal ir atpažįstate, nes aš jį nuo 17 metų kankinu. Ir parodysiu, gal jums bus įdomiau, truputėlį didesnė, atsiprašau iš karto už tokį apglamždytą popierių, bet aš jį pradėjau kai žaidime tokiam dalyvavau su Jane Austen, tipo, ten knygas reikėjo skaityti ir siuvinėti, tai visą tai va taip siuvinėjau. Nusižiūrėjau, kur aš noriu kabinti, pasižiūrėjau, kiek ten vietos yra ir taip nusprendžiau ant kokio dydžio medžiagos siuvinėti. Tad tikiuosi, bus pabaigta šiais metais, visai nedaug liko palyginus iš viso. Ir štai ką matote, atrodo vos nepabaigta, ar ne? Bet pagal sagą bent jau aš tiksliai negaliu net pasakyti, nes primenu siuvinėjų odą aš per vieną pilnų kryželių, o ne per du kaip yra visos kitos spalvos. Tad dėl odų, nes čia va rankos, kur yra ir čia va ranka, dar nėra išsiuvinėta ir jos čia kur dekoltė nėra dar pabaigta. Plus man likas po to visas tas biesas. Ir matote, visas darbelis tiesiog telpa mano šitame namų darbo rėme. Ir kai jau biesą įdedi, tikrai veidai visai kitaip atrodo, negu ten kažkokie va tokie keisti blokai, ar ne. Tai labai noriu užbaigti ir gal prie jo dirbsiu iki pat pabaigos, nežinau, bet noriu pabaigti iki naujųjų metų. Tai mano būtų čia
trečias numeriukas. Ketvirtas yra šiaip vienas iš naujausių darbelių ir aš turiu jį didesnį dydžio. Aš jį pirkau Etsy parduotuviai. Mano vyras yra didelis daktaras Kas ar Dr. Whom fanas ir čia toks beveidis gaunasi daktaras. Ir kaip ir užrašas tokiom spalvom gaunasi ir parašyta išsiverčiant, aš esu daktaras, aš atvykstu tave atrasti ir aš niekad, niekad nesustosiu. Maždaug taip. Toks labai paprastas, keletą yra blendų, bet aš aišku kitaip darau, negu kad būtų 28. Aš sugalvojau jį siuvinėti per vieną, o ne per du kryželius, medžiagos bent jau siūlus. Ir kadangi yra blendai, tai aš darau apatinę, kaip sakant, koją vieną spalvą ir viršutinę kitą. Tai čia galima truputėlį va, matyti, kur yra šie juodos. Tai juodas tas siūlelis ant viršaus yra, o mėlynasis, pavyzdžiui, čia papačia. Tai taip keletą buvo. Ir kaip matote, tikrai palyginus nedaug liko, jeigu tai padėsim šono ir prie šono. Tai viskas viršui, kas yra, jau yra išsiuvinėta ir tas beveidis ir visi parašymai. Tai kas liko, tik tai va, pagrindas bus su ta mėlyna spalva kojos, su truputėlį ten blendu, kaip ir atseit šešėlius kažkokius padaro. Na ir truputėlį ten bus spalvų pamaišymas jau batose. Na ir viskas. Ir tikiuosi iki kalėdų pabaigti ir padovanoti vyrui. Ir nežinau, kaip padovanosiu, ar įrėminsiu, o gal tokį padarysiu kaip ir stovinti, nenusprendžiau, nes jeigu mane žinote, tai galite iš karto spėti, kad jau pabaigtukai, rėminimą ar kaip kitaip, man yra sunkiausias dalykas. Tad aš jį laikau ant tokio rėmo ir šiaip jie nelabai visada gerai laiko, bet kadangi iš uošvienės kaip ir paveldėjau šitą, taip jis sukau, bandžiau kai atsukti, neprisiminiau katrą pusę, nes nesinorėjo ne vieni tie atsisukti, net nebuvau prisiminus, kaip užsisuko, tai ir tiesiog pratruko medis mano čia. Bet vis tiek va gerai laikosi, kaip sakant, pasukau ir nejudinu, kol nepabaigsiu tiesiog. Tai čia būtų mano ketvirtas numeris. Nenusprendžiau dar, ar ten 500, ar 1000 aš suvinėsiu, ar kaip sakant, užbaigsiu koją ir po to pažiūrėsiu kitaip, bet man privaloma pabaigti jį šiais metais. Na, einam toliau. Toliau numeris 5, tai mano rinkinys, kuriuo aš nežadu pabaigti šiais metais, neskubu jau taip. Plus, kad žiema ateino, čia toks tai kaip ir pavasariškas, vasariškas toks dizainas, pagal UKS, etiudas su braškėmis. Ir aš irgi per sagą jų siuvinėju ir labai paprastai va taip laikau į tokį rėmą, dabar laisviau čia dar yra, nes senokai taip retokai prieinu ir taip matosi susiglamžyta truputį medžiaga. Bet kaip aš einu, tai pasirinku vieną spalvą ir kaip sakant per visą teritoriją taip ir einu. Ir matote, čia paskutinė jau kaip ir gaunasi braškė ir užtat taip. Taip stengiuosi kažką, kad tokia kaip ir sujungto būtų, kad nereikėtų man per daug skaičiuoti į erdvę vadinamą, kad mažiau apsireikimų būtų. Aš nežymiu šitame darbelėje jokių tenais linijų ten, kur kas 10 būtų ar ką. Aš užtat stengiuosi kažką va tokio, kad būtų lengviau paskaičiuoti viens šalia kito. Taip po truputėlį irgi šitą aš suvinėsiu ir nežinau, ar ir kitais metais pabaigsiu, priklausys nuo mano nuotaikos, kaip sakant, bet šitas vienas iš tų, kurie nebus pabaigti iki naujųjų, bet patruputėlį artės. Kaip sakant, tokio pasikeitimo truputėlį reikia, ar ne, nebūtina vien tik baigti. Nors labai daug pradėtukų buvau nuplanavusi šiemet, 40 netgi 4, ir man liko iki naujųjų 6 pradėti, ir norėsiu dar netgi, man atrodo, daugiau ir todėl, kad iš VK ten man tokių netikėtų buvo labai daug pradėtukų, kurie ir pasibaigė vos ne iš karto. Taip kad savo planą žinau pradėtukų, tai tikrai, kad pabaigsiu.
Numeris šeštas. Būtų fainai pabaigti vieną ornamentą per metus, bet irgi pilnai negarantuota, man kažkaip jisai lėčiau einasi. Gal dėl to, kad ne originalas Dimensions, o iš AliExpress, Amishopo. Tai žinomas gan, aš jums parodysiu didesnį išmerą. Gan žinomas toks tai ornamentų rinkinys. Timeless Elegance va, vadinasi. Ir vieną iš jų aš esu jau padariusi. Ir žinokit, dabar jau net nepamenu, kad ras buvo, buvau padėjusi. Ir katrą aš netgi esu pradėjusi šį kartą, nes labai labai mažai esu pradėjusi, bet man atrodo, aš gal esu užbaigusi su vynogėm liktais, kažką tą primenu. O dabar gal dirbu arba su šituo, arba su šituo. Man atrodo, kad aš raudonas su ugnele šitą žvakute esu pradėjusi. Bet parodysiu jums dabar, kaip yra. Ir galėsite irgi pasakyti, aha, neatspėtum, kad ras. Va štai kiek yra pradėta. Norėjau, kad nors pradėčiau, kaip sakant, viską čia va įrėmą, va taip va, suspaudus. Netgi kraštų neužbaigiau, nes ta medžiaga yra tokia gan stangri. Tik tai pasižymėjau, va, kur bus pradžia ir pabaiga. Irgi matote tokio dydžio, taip nemažo bus. Ir kažką pradėjau vasiuvinėti. Kaip sakiau, nesusižymėjau, kur viršus, kur apačia, tad besiuvinėjant reikės man jį irgi susižiūrėti. Bent jau pirmą ornamentą aš lyginau su originalo Dimensions, nes truputėlį ten kai ką keičiau ir ten spalvas dariau blendus, kad nebūtų taip žymiai ryškiai pereinant, tai gal ir šitam darysiu. Taip pat buvo su tais blizgučiais truputėlį kitaip, negu kad Amishopo, tad užtat gal dėl to man jisai taip greitai ir neina, nes vis lyginu, aš neinu aklai grinai pagal Amishopo dizainą daryti. Atėjo rinkinys su viskuo, su visais tais įkištukais ir medžiaga bent jau gale buvo ta pati kaip čia, bet aš keisiu aišku ir visi siūlai tenais ir tie ne kaspiniukai, bet tokie tie blizgučiai, visi karoliukai, viskas buvo įskaityta. Tad noriu, žinau, turbūt tikrai nepabaigsiu iki naujųjų, nes vis tiek dar širdis prie jo man per daug netraukia, kad taip prisėsčiau. Nebent pasikeis, kai pradėsiu prie jo dirbti, bet bent jau dabar yra toks planas, nors kažkiek, bent jau minimum tai 500 prie kartų prisėsti. Na ir stengiuosi taip greit labai nekalbėti, bet kažkaip mano burna greitai lekia. Na ir matote prieš save dar du tokius atspausdintus mano sąraše. Tai jie yra čia dėl to atveju, jeigu kažką iš šitų pabaigsiu, o tikiuosi pabaigti ir jie irgi jau prie pabaigtukų turėtų būti prirašomi. Tai vienas yra mano Mirabilija, kaip ir viduržymė skaitosi jau undinėlė. Ir parodysiu, aš irgi buvau pradėjusi kaip ir VK žaidime tokiam, kiekvieną savaitę reikėjo siuvinėti, bet užstrigau, sustojau, nes liko vien tik tai daryti man karoliukus. O karoliukų yra tai begalė ir matote, visos tos tuščios va čia vietos ir uodegoj viso ir kūne ir ten bus išmėtėta, kaip sakant, vandenį, visas tai bus karoliukais ir jeigu esat siuvinėję mirabilijas su karoliukais, žinote, kad jeigu nori tiesiai, kad būtų eilutė, tai kas kažkiek tai reikės kokį karoliuką praleisti, ką aš jau ir dariau ir užtat reikėjo apskaičiuoti, kur ten geriau, kad nepradėtų ten šonais vieną kitą stumdyti. Ir nežinau, kiek aš iš karto siuvinėsiu, bet būtų labai fainai irgi iki naujųjų pabaigti. Matote, gal krainikas kaip blizga ir jos karūna. Ten galim sakyti, tas siūlas tik tai tai karūnai ir buvo reikėjo ir vienas tas siūlas irgi čia. Tad štai kaip. Jeigu matėte mano tos vlogus, tai kaip prie jos dirbau, tai žinote, ką aš ten keičiau ir truputėlį ir prie odos spalvos ir plaukų spalvos už truputėlį, kai ką ten esu keitusi ir ir kas buvo man per nuotykis su vienu iš krainiko spalvų, kur uodegoj buvo.
Tai va, tai čia dar vienas mano toks darbelis, kur tikiuosi įeis į mano pabaigtukų sąrašą šiemet ir pakeis kažką iš pradžių šitame. Na ir dar vieną turiu, tai Hands on Design. Tie kubikai tokie labai populiarūs buvo pas ją. Ir šiandieną šiaip jau yra liktai netgi ir kavos tautinė diena. Tad visus kafomanus, kaip sakant, sveikinu. Ir išgerkim kavutės kartu, nes aš esu didelė kavos fanė ir pagrindė aš geriu juodą kavą, kad galėčiau atskirti tiesiog tos skonius, nes tikrai tos susaldintos su visokiausiais ten kremais ir taip toliau nepajauti grino kavos to jausmo. Tai štai kaip atrodo iki dabartinio momento. Aš jį labai taip lengvai gaunasi siuvinėjai ir matosi čia, kad čia ne vien tik tie kryžiukai, o čia specialūs diksneliai naudojami ant rekomenduotos medžiagos, su rekomenduotais yra ir kaip ir skaitosi Weeks Dye Works or Gentle Arts tie dažyti siūlai, bet kai kur tiesiog negali pasakyti, kad jie buvo naudojami. Bet aš juos naudoju, siuvinėjau ir aišku, išsiuvinėta bus, tai bus baigta, o kada jau pilnai viską sudėsiu į tą vadinamąjį kubiką, tai neaišku, nes turiu ir tuos kištukus, kur džiava parašyta su ta kava ir viską, ir man tik tai reikia pabaigti siuvinėti ir viską sudėti. Ir tame ir yra problema. Na, pežiūrim tada viską, ką aš jums pasakojau tiek daug. Taip pat minėjau tuos du didelius darbelius, ar ne? Kaip sakiau, aš tuos dieninius, tai per dieną nežinau, ką aš siuvinėsiu tiksliai, kaip man užeis į galvą. Ir aš taip pat esu nuplanavusi dar bent keletą tų nemokamų ornamentų. Galiu parodyti pavyzdėlius, kur aš juos padėjau. Kur dabar vyksta, tai ten, kaip sakant, parodai, kad pasiruošiu siuvinėti ir tau išsiunčia schemą. Tai štai vien tas antrasis mano buvo, ant 28 kaunto, tai va, kokio dydžio gaunasi. Buvau išsirinkusi spragtuką, irgi toks nemažas gaunasi, kol kas palikau juos tuose rėmuose. Ir trečią išsirinkau, tai bus kaip ir daugiau rusiškos toksai tipo senis šaltis, nes aš senis šalčius siuvinėju. Ir žinau, dabar jinai kaip tik ta dizainerė VK grupėje ten ir Halloween'o tokius padarė dizainus, tai gal ir vieną bent jau kokį spalio mėnesį ir išsiuvinėsiu. Na ir taip pat keletą tų didžiųjų liko, kur kas mėnesį turiu siuvinėti, kaip minėjau, du karaliai ir išlepintas vaikas. Nu ir greitai taip parodysiu jums. Du karalius tai planuoju kitais metais užbaigti. Jau matote, kaip yra. Šita eilutė jau beveik baigta. Na ir dar pilna bus eilutė ir kažkiek tai man atrodo, tad jau virš, jau beveik 70 gal procentų ir kiek. Žinau, virš 60 tai tikrai yra. Čia Astos schema, Astra. Jos kaip ir grupė kompanija vadinasi. Ir čia Čiurlionio žinomas paveikslas ir labai man patinka jį siuvinėti, labai norėjau kažką tokio lietuviško pas save turėti ir štai ką turiu. Tai čia bus šitas ir mano kitas, tai yra pats didžiausias darbelis, bent jau skaičiuojant pilnus kryžiukus, irgi Astros schema, buvau prašysi šito paveikslo, tai mano visose tuose dėstymuose video esate gal matę, parodysiu greitai taip ir kaip matote, čia daug niurių spalvų, o po to, kai pasipils, turbūt ir pavieniai ir visa kita. Bet įsimėlėjau tą paveikslą ir labai norėjau jį išsiuvinėti. Ir štai kaip gaunasi, aš siuvinėjau ant 18 kaunto šitą ir va kokio dydžio, parodysiu va čia kaip viršuje atrodo. Ir jeigu 2500 į mėnesį išsiuvinėjau, tai per 6 metus maždaug taip turėčiau jį pabaigti, kas bent jau tai maždaug likė. Tad šitą toliau varysiu, kol kas nieko įdomaus jame nėra, bet pasikeis po kitos eilutės.
Na štai ir viskas, parašykit man komentaruose, ar jeigu matė mano darbelius, ar taip to tikėjotės sąrašo, ar ką nors kito galvojat, kad būsiu įskaičiusi, ir ar ką nors būčiau kitaip pakeitusi, ar irgi jūs žaisite su manim kartu. Ir nepamirškite paspausti nykštį ant mano ir visų kitų lietuvių videografių kanalus. Tad iki kito karto, čia buvo Jurgita, sakau, ate!